Бритман, блядь, все гоняется парашюту, блядь. Вот это и далеко. Эй, насадь нам. Герой Боля. Bet tai vat atsakau, ne, iš tikrųjų ant Britmas skaitėti, žinai, virš 300 spaudį irgi baisu yra, bet tai vat čia. Ir pažiūrėti kamerą. Jau! O, mamytė! Tu žinoj, tu mama, ką dabar darau, pilna man būtų. Wow. Žinok, nu vat čia va dalykas. Krenti ir realiai, tu nežinai, kas bus toliau.